galbūt daugiau negu Lietuvos žmogus vertinimu, tai sakyčiau, sprendimas yra geras. Ir ne tik geras, bet ir, sakykime, atitinka, mano nuomonė, aukščiausius teisingo teismo sprendimo standartus. Dar norėčiau pasakyti, reiškia, apie tai, jeigu jau mane pradėjot kalbinti, tai bylos esmė ir šio sprendimo esmė, kad, na, keturi buvę Lietuvos Respublikos Seimo nariai ir vieno iš stambiausių Lietuvos verslo subjektų, koncerno MG Baltic atstovas, ponas Raimundas Kurlianskis, lieka nuteisti už eilę sunkių korupcinių, taip pat ir nusikaltimų valstybės tarnybai ir viešiesiams interesams padarymą. Taip pat, kas ypatingai yra svarbu, yra paliktas Lietuvos apeliacinio teismo konstatavimas, jog visi šie asmenys veikia pirmieji juridinių asmenų politinių partijų Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, o taip pat ir darbo partijos naudai ir interesais, o ponas Raimundas Kurlianskis veikia koncerno MG Baltic naudai ir interesais. Ir tokiu būdu, kaip pasakė, konstatavo Lietuvos aukščiausiasis teismas, buvo sukurtas politinės korupcijos tinklas, apie ką, aš manau, gavę visi pasiskaitys su šią nutartimi, sužinos plačiau. Tai esmė yra tokia, šiaip, kaip jau minėjau, teisingumas įvykdytas taip, kaip prokuroras, aš, sakykime, nuo pat pirmos akimirkos, nes esu vienas iš tų žmonių, kurie prie šios bylos yra prisidėję nuo pirmųjų jos akimirkų, niekada nebijau, kad sprendimas turėtų būti daugmaž toks. Tai mano toks būtų atsakymas. Ačiū visiems uždėmesi. Ar tai, kad šiek tiek sumažinta tiek Kurlianskiui, tiek Gapšiui, čia kaip sprendžiat, na, Masiuliui ne? Žiūrėkit, yra toks pasakymas, kad na, teisė tai ne fizika. Nėra, kaip čia, vienodo tos situacijos vertinimo ir teisinis vertinimas, ypač kiek tai susijęs su nusikalstamų veikų kvalifikavimu, jis gali būti, teismų praktika gali keisti. Pabrėžiu, kad na, nuo bylos pradžios iki jos pabaigos praėjo daugiau negu 8 metai. Tai ir požiūris į tai, kas yra testinė veika, nes aš kvalifikavimas ir bausmės sumažintos dėl to, kad teismas konstatavo, kad tie veiksmai, kai buvo, sakykime, kvalifikuoti kaip 4 atskiros veikos, buvo perkvalifikuoti į ne į pavienės veikas, o į testinės veikas. Natūralu, kad dėl to buvo sumažintos kažkiek tai bausmės, bet nedramatiškai, taip, kiek aš, jeigu teisingai supratau, po 3 mėnesius, taip. Tai sakykime, taip, tarp teisininkų gali būti, čia normalus dalykas ir tam ir teismas, kad teistų. Ačiū visiems. Sėkmės.